kaip čia, pirmiausiai džiaugiuosi pergalę. Gal kažkam atrodo taip, kad labai lengvai, bet turbūt taip nebuvo. Žaidime buvo tų tokių, daug tokių bangavimų. Ir visumoj, žinant Šiaulių vidurkius ir jų gebėjimą įmesti 100 taškų ir daugiau, tai taip atrodo 73 jų įmesti taškai, kaip ir neblogas gynybinis rezultatas, bet ketvirčiais tai tik tai turbūt pirmam ketvirtyje mes padarėm tai, ką norėjom padaryti, o kituose tai nu, net ir pralošėm, sakysim, po vieną tašką ir taip toliau. Tai, atrodo, įdėjom tų pastangų, bet kažkur tai kirtimus pražiopsodavom, tai neatsitverdavom, tai subauduodavom metantį. O tokių momentų, bet aišku, puolime, kaip dabar pasižiūrėjome, mes turėjom daug galimybių, ne visas jas efektyviausiai išnaudojome. Dabar, kaip atrodo, daugiau metėm tritaškių, gal todėl, kad ir susispaudusi ta, kaip ir buvo laisvų progų iš tikrųjų. Gal ir Šiauliai daugiau susispaudė, ten mes įsimėtėm tą kamuolį, išsiskirstėm gana gerai. Na, galų gale vis dėlto procentas 44 tai yra geras procentas. Aišku, kartais norėjosi gal agresyvesnio ten užbaigimo arba geresnio įvedimo į baudos aikštelę, bet sumoj, nu, manau, taip, rezultatų patenkintas pačiom rungtynėm žaidime, aišku, kad yra daug ataisyti dalykų. Šiauliams šios rungtynės turnyro lentelė jau nieko nebelėmė, ar jautėt kažkokių atsipalaidavimo galbūt ar atsainumo ženklų varžovų žaidime? Žinot, galbūt, nu, Antanas, treneris Antanas Reikas sakė, kad mes ruošiamės sekančiom rungtynėm. Galbūt tas laisvė, kada tokia, nu, žinai, kad tau nėra tokios labai svarbios rungtynės, kaip tik suveikia kitokiu principu. Tu žaidi tiek, kiek leidžia, mėgausi žaidimu ir kaip čia ir tau dažnai sekasi. O mums momentais, aš nesakau, kad visą laiką, bet momentais pritrūkdavo, arba mes tokie momentais buvom, ypač pirmoji pusė, tokie nervingi, reagavome į tuos švilpukus, ar ten dar kažkaip, tai ypač po to, kai prametėm ten kelis laisvus metimus, toks persidavė. Tai, aišku, ta tokia psichologija, kada nu, veikia, todėl ir būna, kad atrodo va, laisvas ir nepataikai. Manau, kažkiek tai to yra, bet, kaip aš sakau, pavojinga komanda, ne 10 taškų, šiaip šiais laikais irgi ne 10 taškų turėdamas persvarą, tu nesi tikras iki galo, nes tuoj gali sugrįžti ir gali būti 4, tai ir vėl viskas keičiasi. Po pirmo kelinio turėjot plus 12 ir tokį pranašumą išlaikėt praktiškai visų rungtynių metų, bet Šiauliai neleido nutolti anksčiau. Kaip galvojat, ko dar galbūt pritrūko, kad anksčiau perlaužt rungtynės? Tai aš sakau, turim tas momentas, turim užbaigti, kaip ten sako, iš 12 padaryti 15, iš 15 padaryti 20 ir taip toliau, bet tie momentai, tai neapsiginam, tai greitam polime, suklystame vietoj to, kad mes patys įmestume tuos lengvus taškus, gauname atgal kaip pavyzdys. Tai va, tokie maži dalykai neleido mums įgyti arba kažkoks nesusikalbėjimas, klaida gynyboje, kur gal nereikalingas buvo rizikavimas. Ir kaip ir kontroliavom rungtynės visą laiką, bet kaip jūs sakėt, negalėjome taip, kaip pasakyti, to didesnio skirtumo įgyti. Aišku, apie Džiraju Grantą reikia paklausti, jo debiutas jūsų komandoje, kaip vertinat? Aš sakiau jau po rungtynių iš karto interviu, kad vertinu labai gerai. Aš nesiruošiau, atvirai pasakius, į tiek 18 minučių žaist. Bet kada jis gerai įėjo, tai gerai sekėsi ir mums padėjo ne tiek taškuose, bet ten ir blokavo berods vieną metimą, nusėmė ten ir gynyboje to pakalbėjo. Tai labai gerai. Aš manau, kad
nuteikė taip maloniai, manau, kad jisai irgi dar geres, yra kažkiek tai dienų dar įgys tos palakstys su mumis kartu treniruotėse, įgys geresnę formą, tą fizinę būklę. Manau, kad jis tikrai padės mums. Nu, iš kurio apie Mindaugą Lukauskį negaliu nepaklausti, beveik 22 minutės, 17 taškų, turbūt vienas geriausių apskritai sezono rungtynių. Kodėl galbūt mažiau minučių pastaruoju metu apskritai gauna Mindaugas? Nu, yra 12 žaidėjų, žinot, nėra pagal varžovą, žiūriu pagal kaip jis dalin, kaip kiti žaidžia, daug yra faktorių, kuriuos pasirengė. Šiandien, sakysim, toj pozicijoj Adas nežaidė, šiek tiek traumelė ten gydosi, tai mums jau reikėjo ir džiugu, taip ir yra komanda, taip ir veikia didelės komandos, kad kažkokiuose vienose rungtynėse vieni žaidėjai daugiau gauna minučių, kituose kiti, tai šiandien Mindaugas labai gerai ėjo, mums pagelbėjo su tolimais metimais, patyrė žaidėjas ir jisai žino, kad ir labai džiugu ir dėl Mindaugo ir taip, kad jam tos minutės jam sekėsi, jisai žaidė gerai tie gynyboj ir pelnytai gavo tas minutės, man atrodo, tai taip irgi žiūrėsim, čia yra kintamas dalykas, iš rungtynių į rungtynės nuo varžovų iki varžovų. Laukia paskutinės reguliario sezono rungtynės Klaipėdoje, tas likimas turnyro lentelė jūsų pačių rankose, kokios mintis prieš tą paskutinį mačą? Tai būtent tai yra mūsų pačių rankose ir mes norime išspręsti savo naudai, o kad nebus lengva, Neptūnas pastaruoju metu demonstruoja gerą sportinę formą, ypač namuose, bus ir galių palaikymas, žaidžia gerai, lengva nebus, bet mes lengvų kelių ir neieškome. Pabaigai dar Adas Juškevičius šiandien praleido rungtynes, kokia jo situacija? Šiek tiek traumuotas ir nutopėm pataupyti jį. Jeigu ne tokios, sakysim, tokios baikiškos, aš taip nemėgstu, kur ten vienas prieš vieną apgavo į kitą pusę, sakyčiau, visai normaliai vyrai žaidė, kovėsi, tas rezultatas toksai, turim pripažinti, kad Vilkai yra pajėgesnės, geresnių žaidėjų turinti komandą, bet kai kuo aš buvau patenkintas, bet kartais tokių kvailų arba paprasčiausias pavyzdys, esi laisvas, tu turi mesti kažką sugalvoja, po to metą arba duoda perdavimą kronos. Ir kaip klaida, paskui nubėgat. Meti nepataikai, tai tu saky, kad nu, nepataikėm. Va Žalgiris žaidė. Nu, pataikom 3-3 taškius, tai sunku laimėti prieš Barceloną. Bet, sakysim, nu, nekrito, tai čia vat, kažkokia kaip priežastis yra. Bet jeigu darai klaidas ir retai pažiūri krepšį, tai mažai šansų turi laimėti. Kaip sakė, nepataikėsi, nelaimėsi, bet jeigu nemesi, tai neturi šansų. Buvo aišku, kad šitos rungtynės jūsų komandai nieko nelėmė turnyro lentelės atžvilgių. Kiek buvo sunku nuteikti savo žaidėjus šį vakarą? Aš dabar nebenuteikinėjau. Aš sakau, jūs esat profesionalai, jūs turit žinot, sezonas eina į pabaigą, jūsų laukia ateitis, karjera, tai jūs turit ir tos, sakysim, pliusus, bonusus užsidėti tokius, kad jūs spindėtumėt ateičiai kažkam, ar mūsų klubą, ar kitam kristumėt jėkis, tai jūs rodykit žaidimą, o nereikia čia raginti, kad čia svarbus varžovai, nesvarbus. Aš nelabai turiu pretenzijų dėl to nusiteikimo, gal išpildymas toksai, kad truputį nepaukoja savęs, kad reikia, jeigu sakom, kad daryk gerą ten tą stepautą, užšoksiu, stabdyk kamuolį, tai taip, sulėtintai viskas. Pasisaugo. Vilkai metė 36 tritaškius, pataikė 16. Kiek kur rizikavot, kiek kur nespėjot? Nerizikavom. Čia suklydom, kad susitikom prieš rungtynės gerą draugą, gerą žmogų, Mindaugą Lukauskį. Jis yra žaidęs rinktinėje, atėjo, sveikinasi su treneriu. Ir paklausiau, kodėl tave mažokai leidžia žaisti. Taigi, taip va, sportiškai atrodo, geroj formai, tai jisai sako, tu ypač ir treniruotės, kaunas, dar kažkas. Tai po rungtynių ateina ir juokiasi, kad sako, nu, trenerį paragino, tai aš turėjau truputį parodyti, kaip dar žaidžiu, kad yra paroko. Tai jis vienas, kiek čia primetė tų taškų ir tritaškų, ypač tritaškų tokių. Mes gynėmės to stepauto, reikia subėgioti. Nu, eina laikų kamuolys, nesusirotavom ir Mindaugas daug negalvojasi, gavo ir metą. Tai.
Jūsų komandai vėl sulaukė minučių Jokūbas Rubinas, kokį įspūdį jis palieka kol kas ir kaip galvojat, kiek davė jam tą stažuotę Mažeikiuose šį sezoną? Aš mačiau, kai kurias rungtynės, mačiau finalus, kaip žaidė, tai norėčiau truputį kitokio žaidimo, bet viskas gerai. Jis vaikas geriau jaučiasi, bet jis pas mus vis dar mažai, kai čia kelias treniruotės tai buvo. Žaidėm rungtynės, tai ir dabar aš neturiu daug priekaištų, bet aš norėčiau, kad jis kitokį imtų rolį. Po rungtynės sakiau, tu nežiūrėk, kad Donatas yra, tu matai, juos spaudžia, pasim kamuolį ir tu sukurk vieną ataką. Ir Donatui tai buvau sakęs, kad jie junkit ir jį. Tai jam reikia tokio truputį dar pripratimo, kad jis gali irgi žaisti. Bet ta prasme, imtis iniciatyvos, o nežiūrėt, kad Donata žais arba AG. Eimantas Stankevičius, girdėjau, kad jau iškrito visam sezonui, ar čia tiesa? Nu, daktarai taip sakė. Ir pabaigai treneri laukia pirmadienį rungtynės Kėdainiuose. Svarbiausios sezono rungtynės, taip? Taip. Svarbiausios, aišku, tai dėl ko žaidžia. Tokios dabar visos rungtynės. Vakar žiūriu ir galvoju, kokia ta trenerių dalia prieš tai Pasvaly. Pamenat, kokios rungtynės buvo? Su Jonava, man atrodo, žaidė. Vienas tritaškis likus ten 3 sekundėm dar įsimena kamulį ir dar tritaškis nuo lentos krinta. Neptūnas Juventus taip pat ten Davisas. Imas iniciatyvas, pataiko tokius sudėtingus metimus. Žaidžia Olimpiakosas, pataiko tokį metimą, kur gražu žiūrėt, bet jie įkrenta. Čia nėra ką kaltinti. Čia man kaip treneriui tai vis laik toksai kaip nu, smūgis į širdį, dar kažkas. Rodos viskas žmonės darė teisingai, viską gerai ten pasikėti, dar kažką. Bet tokia yra, nežinau, ar žiūrovų ateičiai nori pritraukti krepšinis daugiau, kad va, tokie momentai, kur čia negali nieko pasakyti. Tiesiog metai ir pataiko per rankas, čia nesvarbu. Čia toks susivedė žmogus. Tai dabar toksai laikotarpis. Tai norėčiau, kad nebūtų pirmadienį tokio momento, kad sukovotume gerai ar geriausias rungtynes, kiek žaidėm, nes tai yra sezono pabaiga. Tai ką norėjau sakyti, kad Olimpiakosas įmetė Slukas paskutinį metimą. Galbūt jie ten taps čempionais ar dar kažkas, arba užsigarantuos vietą ketvirtukę. Būtų nepataikęs iš vis galbūt jau sekančios varžybos, Fenerbahčia būtų išėjęs į ketvirtą. Vienas metimas viso sezono rungtynės. Gaunas viso sezono vat, darbas, rezultatas. Tai čia labai daug kas pastatyti ant kortos, bet esu ramus, tikiu žaidėjas ir tikiuos sėkmės ir mums.